Sveiki, šiandien aš jums noriu papasakoti apie Tupperware rūpjūčio pasiūlymą. Daugiau apie šiuos pasiūlymus jūs galėsite išgirsti, sužinoti, pajusti Tupperware vakarėliuose, todėl ir pradėsiu nuo to, kad papasakosiu, kągi gali gauti Tupperware vakarėlių organizatorės rūpjūčio mėnesį. Ir padėkos dovanėlė už surengtą vakarėlį yra 1,5 litro Allegro dubuo su visiškai sandariu dangteliu, kuris turi papildomą va štai tokį va kaip ir rankinėlę, kurią labai patogu atlenkti, kad dangtelį lengvai atidaryti. Vidus dubenėlio yra gražiai žalias, išorė tamsiai ruda, taigi jūs galėsite serviruoti gražiai ir elegantiškai savo maistą. Taigi šitą gražuolį vakarėlio šeimininkė gauna kaip padėkos dovanėlę. Kai vakarėlis pasiekia pirmą lygį, tada vakarėlio organizatorė papildomai prie padėkos dovanėlės gauna 2,25 litro dubenėlį. Šitas dubenėlis yra keturkampis, būtent po tokios spalvos, bet jis taip pat turi sandarų dangtelį, taigi jūs galėsite ne tik tai serviruoti savo maistą, bet ir puikiausiai maistą laikyti šaldytuve ar tai transportuoti. Paprasčiausiai uždarę visus kampus paeiliui, jūs uždarote savo dubenėlį ir galite dėti į šaldytuvą arba vežtis kartu su savimi. Manau, kad jau dvi šaunias dovanėlės vakarėlio šeimininkė turi. Ką jinai gauna papildomai, jeigu vakarėlis pasiekia antrą pardavimų lygį, tada jinai gali rinktis. Arba prie padėkos dovanėlės gauti du dubenėlius, vieną 3,5 ir kitą 2,25 litro, arba kažką tai ypatingo, ko tikriausiai jinai dar neturi, tai yra iškylos rinkinė, kuris sudarytas iš šaltkrepšio, tai čia viduje jisai pas mane yra paslėptas, ir štai tokio minkšto krepšio, kur aš toj parodysiu, ką dar galima su juo padaryti. Jeigu mes pasižiūrėtumėm patį šaltkrepšį, aš tuoj atsėsiu jo vidų, jisai turi labai kokybišką termoizoliacinę medžiagą, taigi jūsų ar šiltas, ar šaltas maistas sudėtas ilgai išliks tokios temperatūros, kaip jūs įdėjote. Man atrodo, šią karštą vasaros dieną netgi labiau norėtųsi ne šiltą, o šaltą maistą nešti, o galbūt žiemą jums norėtųsi įsidėti kažką tai šiltą ir nusivežti su savim. Pasičiai yra dar dvi kišenėlės, į kurias galėsite sudėti ar servetėlės, ar kažkokius tai kitus reikmenis, ką jūs norėsite pasiimti su savim. Dar kitas yra smagu, kad šaltkrepšis turi ir rankeną viršuje, ir rankeną per petį, taigi jūs galėsite neštis jį taip, kaip pageidavote. Štai šitas daiktas, jisai gali būti kaip krepšys, toks simpatiškas, gražus, jeigu jūs kažkur tai vykstat, gal čia susidėsite ar indus, ar rankšluoščius, ar maudymosi kostiumėlius, ar kokį kamolį netgi galite puikiausiai įsimesti. Bet kai nuvykstate kažkur į gamtą, ypatingai jeigu drėgna pieva, arba šiaip jūs nepasiėmėt kokio pakeisimo, jūs galite šitą krepšį nesunkiai išardyti. Nepamirškite štai čia užspausti lipdukų, kad kokia žolė ar tai šapelis neįsimestų jum į lipdukus. Ir tuoj pasižiūrėsime, ką mes gauname. Išardėm visą krepšį. Ir mes gaunam puikų pakeisimą. Pat štai tokį. Jeigu operatorius truputėlį nukreiptų kamerą į mūsų pievą, aš einu kaip tik ant pievos, taip einu. Taigi įsivaizduokit, jūs esat gamtoje, pasitiesėte savo patiesimą, išsitraukėt savo šaltkrepšį ir susirengėt puikiausią šventę. Nepamirškite, kad prieš tai šito jūs gaunate dar ir dubenėlį, kuris taip pat pravers viską susidedant ir serviruojant jūsų iškyloje. Žinoma, jeigu jūs norite gauti ir štai šitą, ir štai tą rinkinį, už antrą lygį jūs galite jį rinktis. Jeigu jūs pasiekėte trečią rinkinį, jūs gaunate ir krepšį su išoriniu krepšiu ir Allegro dubenų rinkinį. Bet tai dar ne viskas mūsų šeimininkė. Kągi dar mes galime pasiūlyti vakarėlio šeimininkėm rugpjūčio mėnesį, ogi įsigyti 4 dubenėlius po 740 litrų už specialią kainą, manau, turėdamo štai šitus didžiuosius, juos tikrai mielai pasipildi savo kolekciją. Taigi skambinkit savo demonstruotojams ir tarkitės vakarėlius dabar, nelaukdami ilgai, kol dar demonstruotojai turi laisvų dienų ir tikrai galėsite suderinti jum tinkamą laiką ir tinkamą dieną ir pasirinkti norimą temą. O apie temas mes toj pakalbėsim, nes rugpjūtį yra tiek daug pasiūlymų, kad galima sudaryti įvairiausių temų vakarėlius. Tai čia ant šito stalo jūs matote visus rugpjūčio pasiūlymų. Mano rankose šauni rugpjūčio brošiūra, iš tikrųjų joje surašyti ne tik visi pasiūlymai, bet taip pat rasite ir šaunių receptų. Ir jeigu atverčiame pirmą puslapį
Visas puslapis skirtas yra makaronų ir visokių miltinių užkandžių mylėtojų. Ir ką tai mes turime skirtą makaronų ir užkandžių mylėtojų? Mes turime du prietaisus, tai yra vieną virti makaronam, o kitą gaminti galbūt ne makaronam, o leistinukam. Šitą gaminį aš labai mėgstu, gaminasi labai paprastai, tai yra leistinukų forma. Jūs paprasčiausiai sumaišote kiaušinį su miltais arba varškė kiaušiniai miltai, galite įdėti papildomai dar kokių špinatų ar smulkintų vytintų pomidorų ar ciberžolės ir pasidarote tokią potirštę tešlą, tada užverdate puodę vandenį, dedate šitą formą, pilate gautą masę ir paprasčiausiai galima pavadinti špakliuojate. Ir jūsų leistinukai krinta į formą ir jūs turite tobulus leistinukus, kuriuos galite valgyti su sviestu, galite valgyti su grybų padažu ar su uogiene ar su pesto. Tai puikus bus tiek pavakarių, tiek pusryčių patiekalas. Kad nepamestumėte šitos špakliuotės, ją galite prisitvirtinti prie leistinukų formos, bet žinau, išradingos Lietuvos šeimininkės netgi daro tešlą, ją leidžia į aliejų ir gaunasi tokie kaip maži spurgiukai, kuriuos paskui lipdo su kokiu nors medaus padažu ir gauna puikiausiai kaip ir desertą. Kitas gaminys yra easy pasta, tai yra indas skirtas mūsų makaronam virti mikrobangėje. Darbas labai paprastas, jūs paprasčiausiai pripilat makaronų ties pirmąją džimą, galima tiek, ar netgi beveik visą pusę indo, užpilat šaltų vandenių iki štai čia. Viduje indo yra instrukcija, kiek laiko virti priklausomai nuo to, kiek makaronus paprastai turite virti puodę ir dedame be dangčio į mikrobangę tiek minučių, kiek reikia. Kai makaronai išverda, mes uždengiame dangtį, taip kad šita kiaurymė būtų atvira ir tokiu būdu nupilame skystį ir mes turime puikius makaronus. Galima sudėti padažą, sumaišyti, jeigu norit, kad ilgiau išliktų šilta, uždengite tokiu būdu ir serviruokite tiesiai į stalą, tiesiai štai su šitu indu. Dar vienas gaminys, kuris kažkiek tai siejasi su mūsų makaronais, yra trio dispenser. Jeigu aš atidaryčiau va šitą vadalį, jūs matote, čia yra tokia tarpinė, kurią galima išimti ir vėl įdėti. Ką daro mūsų tarpinė, jinai padalina indą į tris lygias dalis po pusę litro. Mes galime supilti tiek trijų skirtingų rūšių makaronus, bet aš labiausiai šitą indą mėgstu naudoti, laikyti įvairiausiam riešutam, razinom, saldumynam. Jūs trijų rūšių galite puikiausiai susidėti, užsidaryti, uždengti dangtį. Ir kai norite pasiimti, jūs paprasčiausiai tik tai atidarote tą dalį, kurią jūs norite ir beriate savo tiesiai į delną ar į dubenėlį. Kitame brošiūros puslapyje jūs rasite indus maisto laikymui šaldytuve, maisto transportavimui. Ir aš jums noriu pristatyti šaunų ten smart rinkinuką, ten smart indus mes turime ir kataloge, bet štai šitą visą rinkinį rugpjūčio mėnesį jūs galite įsigyti beveik su 40% nuolaida. Ir taip pat jisai supakuotas į gražią dėžutę, taigi jeigu jums reikia dovanos, jūs turite iš tikrųjų idealią dovaną. Kas per gaminys yra Vensmart? Vensmart yra kurti laikyti daržovėms šaldytuve. Štai čia mes netgi matome lentelę, nes mokslininkai nustatė, kiek kokiom daržovėm reikia deguonies, priklausomai nuo to, kokia rūšis daržovių. Jūs pasirenkate arba uždaryti, kad visiškai nekvepuotų, arba atidaryti vieną langelį, arba atidaryti du langelius. Va šita dalis juda ir tokiu būdu jūs nustatote tiek, kiek turėtų kvepuoti jūsų daržovė. Pats indelio dugnas turi štai tokius įdubimus, kai mes įdedame šiek tiek drėgnas daržovės, vandens perteklius nubėga iš tai šitas duobutės ir mūsų daržovės nekontaktuoja su vandeniu. Kogi reikia daržovėm, reikia drėgnos terpės, nereikia kontakto su vandeniu. Štai šitas indelis ir sukuria idealias sąlygas mūsų daržovėm laikyti šaldytuve. Bet aš iš tikrųjų šitus indelius naudoju viską. Naudoju mėsos marinavimui, naudoju transportavimui, naudoju visokių maisto likučių susidėjimų šaldytuve ir netgi kartais susipilau kažką tai biraus, jeigu tuo metu nėra kažkokio tai kito indelio. Ką mes turime rinkinyje? Rinkinyje mes turime 4,4 litro didžiąją dėžutę, 1,8 litro plokščią dėžutę, dvi aukštacijas dėžutės po 1,8 litro ir dvi mažylės po 375 ml. Mes dažnai turime tai kokių krapų ar petražolių, kuriuos puikiausiai galima uogų kokių nors likučių susidėti iš tai šitas mažylės. Na ir super didieji trijo. Tai yra 3 dubenėliai 100% sandariais dangteliais, litras, 2 litrai, 3. Oi, ne, netgi susipainė. 2 litrai, 3 litrai, 4 litrai. Taigi turi didelius sandarius dubenėlius,
Kam jau naudosi, tai tikrai jūsų pasirinkimas. Ar čia silkę pataluose pasidarysit, ar vištą susimarinuosit, ar netgi mielinę tešlą pagaminsite, nes mieliniai tešlai pagaminti kaip tik reikia 100% sandaraus dangčio, o gal šašlaiką užsirauksite, ar kokius kepsnius susimarinuosit, ar salotas į gamtą pasiimsit. Kai jūs jų nenaudojat, jie kompaktiškai susideda vienas į kitą ir tikrai jūsų spintelė neužims vietos, taip pat jie puikiai tarnaus ir serviruoti jūsų maisto ant stalo. Jeigu kalbant apie serviraciją ir gamybą, tam pačiam puslapį jūs rasite Speedimando. Apie Speedimando mes vėliau sukursime atskirą filmuką, kuriame jūs galėsite pamatyti, ką galima su juo daryti. Bet tai yra pjaustyklė, kuri pjausto tuos mažus dalykus, kurių mes įprastai nesupjaustytumėm su pjaustyklė. Pavyzdžiui, tokie kaip riešutai, česnakas, maži agurkėliai, maži svogūnėliai, ar net jeigu reikia morką mums visiškai plonai supjaustyti, ar alyvogės, ar grybus, ar šokoladą, mes dedame štai šitą dėžutę ir patokiuo būdžiu. Ir štai čia viskas mums byra plonai supjaustyta. Pjaustyklė turi štai va tokias va kaip ir bangeles, taigi jinai kompaktiškai pasidės ir ant dubenėlio, bet taip pat neturi neslystančias kojytės, kaip mes galime pjaustyti ir tokiu būdu pasidėti. O ridikėliai tiesiog permatomi gaunas. Kai jūs nenaudojate, tą dantelį reiktų tik tai uždėti štai taip, kad neliktų atvirų ašmenų, nes tai čia jie, mes neturim štai šitoje vietoje galimybės prisiliesti su rankom, bet viršuje turime, kad netyčia neįsipjautume. Taigi turime šaunę pjaustyklę ir verčiame mūsų brošiūrą toliau. Apie spagečius ir makaronus pakalbėjo, šiek tiek laikymo, šiek tiek gamybos ir verčiam patį šauniausią puslapį. Žinau, kad daug kas su nekantrumu laukia, kadagi bus nuolaida bulvių dėžė ir svogūnų dėžė. Taigi, ką mes šiuo atveju turime, įsigyk dėžę bulviam, gal dėžę svogūnam dovanų. Fantastiškas pasiūlymas, kaip tik jos yra sukurtos taip, kad tai yra idealiausios sąlygos laikyti mūsų daržovę. Bulvių dėžė turi sandarų dangtį ir štai čia štai tokias kiaurymės, kad jos galėtų kvėpuoti. Svogūnų česnakų dėžė, jinai yra atviresnė, nes jeigu mes sandariai uždarysime svogūnus česnakus, jie paprasčiausiai mums greičiau suges. Norint atidaryti, mes paprasčiausiai pakeliam tą dalį, išsitraukiame savo bulvę ir ją galima puikiausiai skusti į įvairiausius patiekalus. Jeigu jau kalbant apie bulvių ir svogūnų dėžę, nepamirškite įsigyti ir čiop kolektoriaus, nes kai šeimininkaujat virtuvėje, kartais ima ir pritrūksta vietos. Pavyzdžiui, aš paimu bulvę ir ją puikiausiai galiu skusti į savo čiop kolektorių ir neužimdama papildomai vietos ant stalo. Arba jūs galite skusti ant dantelio, o štai čia dėti, pavyzdžiui, nuskustas bulves. Tai yra jūsų pasirinkimas, kaip jūs naudosit, bet tai iš tikrųjų yra labai patogus daiktas. Jeigu pažiūrėt, kiek telpa į mūsų bulvių ir svogūnų dėžę, tai bulvių dėžės tūris yra 5,5 litro ir jūs įdėsite beveik 5 kg bulvių. Svogūnų dėžės tūris yra 3 litrai ir jie telpa apie 2,5-3 kg svogūnų. Taigi to pilnai pakanka kasdieniam reikmėm. Mano viena draugė sako, o ne, aš tai tiek mažai bulvių nenaudoju, aš maišais jas perku. Tai žinoma, tos maišus galima laikyti kažkur tai pas save sandėliuke ar garaže, jau kur jūs laikote tas bulves. O kai jūsų namuose baigėsi bulves, jūs paprasčiausiai su dėžė nueinat ir įsidedat, kad jas turėtumėt visada po ranką. Idealus pasiūlymas, įsigyk štai šitą gav dovanų, bet jeigu jau kalbame apie mūsų bulves ir kitas daržovės, tai negalime išsiversti be skustukų. Skustukai tik dabar yra labai aštrus ir labai patogus. Šiuo atveju aš turiu vertikalius skustukus ir neveltui aš juos laikau rankose du, kadangi rugpjūčio mėnesį jūs įsigijate du, o mokate tik už vieną. Vadinasi, 50% nuolaida jūsų skustukui, su kuriuo yra kitės išimsit ir morką nuskusit ir bulvę nuskusit, trobolį. Žodžiu, bus tobulas įrankis jūsų namuose. Dar šitam puslapyje turime keletą tobulų įrankių, kurių tikrai reikia mūsų virtuvėje. Aš paimsiu štai čia česnakų, spaustuką ir konservo atidarytuvą. Jeigu kalbant apie konservo atidarytuvą, jis skirtas atidaryti to metaliniam skardiniam. Principas paprastas. Pražardinam taip, uždedam ant skardinės, užspaudžiam ir sukame. Ir jūsų konservai atsidaro taip, kad jūs kraštelis nelieka aštrus, tai jūs niekada nepažeisite savo mentelės, jeigu norite, pavyzdžiui, pilnai išvalyti kondensuotą pieną,
Jeigu kažkas tai liko to pačiu dangteliu, galima uždengti ir dėti šaldytuvą. Tuos indėlius mielai konfiskuoja vyrai susidėti įvairiausiam varžtukam. Taigi daiktas, kuris iš tikrųjų idealiai atidarys jūsų skardinės. Česnako spaustukas yra tokios konstrukcijos, kad jūs galite ir trakštelti česnako, kaip ir tą skiltelę, kad ją galėtumėte išlūkštenti rankomis. Tai yra štai čia dedame česnako skiltelę, uodegėlę padedam čia, kad jinai automatiškai nusikirptų. Darom šitą, paspaudžiam ir šitą dalis pumpšt. Trakštelį jūsų česnako skiltelį, jūs galite ją išgliaudenti tarsi kaip saulėgrąžą. Tada dedam čia česnaką ir įspaudžiam. Supervarė česnako spaustukas yra toksai, kad niekas nelendavo štai čia, kaip įprastai būna česnako spaustukose. Mums bereikia tik nubraukti spaustą česnaką ir susidariusią plėvelę jūs puikiausiai nuimsite ir nereikės skilučių plauti įvairiausiais mygtukais, nes jūsų skilutės bus idealiai švarios. Kadangi šitas česnako spaustukas, tai čia turi tris skilutes. Pavyzdžiui, jeigu jūs turite raudonėlį, mėtą ar kitas prieskonines žolės ir norite nuimti lapelius, skilutę kišat čia ir kotelį kišat čia ir traukiate ir jūsų lapeliai lieka štai čia ir juos paskui galite puikiausiai panaudoti salotų. Taigi, konservo atidarytuvas ir česnako spaustukas, bet mums virtuvėje reikia įvairiausių įrankių ir mes turime puikų kibirėlį įrankių su septyniais įrankiais su nuolaida, kuris irgi supakuotas į gražią dėžę. Pirmiausia, jūs gaunate kibirėlį, kuris padalintas į keturias dalis. Štai čia pažiūrėsim. Jį puikiausiai netgi galite naudoti ir gėlės pamerkti, jeigu įrankius laikote kažkur tai kitur, gražiai atrodys. Arba susidėti stalo įrankiam kažkur teikiant į stalą. Kai jūs plaunate, viskas puikiausiai išsiardo ir tokiu būdu mes galime viską švariai išplauti. Na ir kągi mes turim įdėtą į šitą įrankį. Pirmiausia turime šluotelę plakimui, kuri turi štai tokią va nupjautą kaip ir priekinę dalį. Todėl, kai mes plakam, šitos dalys juda ir jūsų visus padažus, kremus ar grietinėlės suplaks įdėti. Jeigu jau suplakėm, kažkuo tai reikia tai ir išvalyti, tai mes turim siaurą ir plačią silikoninę šluotelę, kurios išlaižys paskutinį lašiuką jūsų dubenyje ar jūsų kažkokiam indelėje. Turime visų pamėgtą trintuvę, su kuria sutrinsite ar bulvių košę, ar daržovių košę, ar varškę, ar faršą su prieskoniais sumaišysite, ar uogas prieš šaldymą susitrinsite, ar pertrintą sriubą pasidarysite. Taigi, turime trintuvę. Jeigu jau turim trintuvę ir pasigaminsim košę, be abejo reikia šaukšto. Šaukštus mes turime dviejų rūšių. Tai yra universalų plokščia 25 ml šaukšta, kuris tiks ir maišymui, ir įsidėjimui, ir dydį serviravimo šaukštą, su kuriuo tikrai galėsite įsidėti pakankamai daug. Na ir paskutinis įrankis, kuris yra mūsų rinkinyje, jisai išsiardo į dvi dalis, kurį galima sujungti į kitą žnyplę. Žnyplės yra lankščios, tai jeigu jūs norėsit paimti kokią salotą su mažiau padažo, palenkite tokiu būdu. Taip pat žo perteklius nubėgti, jeigu su daugiau, palenkite tokiu būdu, puikiai tiks ir keptuviai vartyti. Taigi štai tokį įrankį kibirėlį mes turime pasiūlymuose rūpiučio mėnesį. Iš tikrųjų jis labai šaunus. Jeigu žiūrim toliau, verčiam kitą puslapį, o čia kulminacinis dalykas. Ir kaip nebūtų keista, vasara eina į pabaigą ir tą progą mes turime pasiūlymą, galima sakyti, mokyklinukam, bet jisai puikiausiai tiks ir jums. Turime trijų rūšių rinkinukus – violetinį, mėlyną ir oranžinį rinkinuką. Visi rinkinukai yra tos pačios sudėties, tik tai skirtingos spalvos. Mes turim 750 ml buteliuką, kuris yra trikampis, pilnai atsidarančią kiaurymę, tokio gražaus dizaino, su dangteliu, kuris turi papildomą kiaurymę gerti, taigi mums nereikės atsukinėti pilnai dangtelio norint atsigerti. Ir turim prie jo priderintą dėžutę užkandžiam, kuri padalinta į dalis, tai yra didžioji dalis, į kurią gali dėti sumuštinius, ir mažesnės dalis gal kokiems saldumynam, ar pomidoriukam, ar agurkiukam įsidėti. Taip, ją puikiausiai uždarome ir galime dėti tiek į savo rankinę, tiek mokiniui į krepšį. Ir įsigijęs tik vienas bent jau už 20 eurų, gali įsigyti papildomą dalį, kuri tinka 750 ml buteliukui. Tai yra toksai įdeklas, infusion įdeklas, į kurį galite įsidėti mėtos lapelių, ar imbiero, ar citrinos gabaliukų, ar kokių šaldytų uogų. Bum, uždaryti,
pristatyti į savo 750 ml gertuvę, jisai tinka ne tik tai šitas gertuvės ir tas, kurios yra kataloge. Ir jūs turėsite savo gėrimą su papildomais skoniais, tai yra tokiais skoniais, kokiais jūs įdėsite. Tobuli rinkinukai ir jie visi yra to principo, kad įsigijant dėžutę buteliuką gaunate dovanų, taigi nuolaida gaunasi beveik virš 40% tai iš tikrųjų labai gera investicija. Paskui sutaupysite, nereikės vaikui eiti į kavinukę, pirkti pietų maistą. Ir kitame puslapyje mes turime Optimum su Isaac piešiniais. Tai yra, mūsų Optimum yra dekoruotos dailininko piešiniais. Ir jos yra metų laikų pavadinimais, tai yra pavasaris, vasara, žiema ir ruduo. Pagal tai ir nupieštas piešinukas. Turim 500 ml, 1,3 litro, 2,1 ir 1,1 litro visiškai sandarės dėžutės. Jeigu kalbėt apie Optimum, tai Optimum yra vienintelė keturkantų dėžučių kolekcija, kur yra 100% sandariai. Kodėl taip yra? Tai todėl, kad dėžutės turi silikoninės tarpinės ir kai mes jas uždarom, uždaryti gali paprasčiausiai paspaudę vieną dalį ir paspaudę kitą, jūsų tarpinės puikiai užsigula ant kraštelio ir tokia dėžutė uždaryta 100% sandariai. Manau, kad tokios dėžutės puikiausiai tiks ne tik tai maistų laikyti šaldytuve, bet ir papuoš, pavyzdžiui, jūsų mergytės kambarį, kur jinai susidės įvairiausias smulkmenas. Gražios iš tiesų, man tai jos tikrai nuostabiai gražios. Kalbėdami apie butelius pamiršau vieną svarbų daiktą, tai yra šepetį. Šepetys, kuris, aišku, pirmiausiai buvo kurtas, kad mes galėtumėm švariai išplauti visus savo butelius. Jisai tinka, su juo galite išplauti ne tik tai 750 ml buteliuką, bet jisai puikiausiai tiks ir 310,5 litro ir 750 ir litro, netgi 2 litrų butelį. Išplausite idealiai švariai, kadangi šepetys turi dviejų rūšių šeriukus. Gaila, kad jūs negalite pačiupinėti, tai padarysite vakarėlėje. Tie tamsieji yra kieti, jie nuima visus nešvarumus nuo senelių, o minkštieji yra minkšti, jie nupoliruoja. Manau, kad daugelis iš jūsų turite vazas, į kurias nelpa ranka švariai išplauti, netgi turite tų senųjų krištolinių vazų, kurias galėsite išplauti. Daug kas iš jūsų turi termosus, kurie, neatsimenu, kada blizgėjo kolban, jinai visada būna kažko padengta ar nuo kavos ar nuo arbatos, taigi galėsite išplauti savo termosus, taip pat plauti groteles. Taip pat labai dažnai prireikia šepečio, kai mes turime dangtelį. Ir jeigu čia papuola kokia salota ar maisto likutis, iš tikrųjų sunkiau išplauti, tai galima puikiausiai su šepečiu išplauti. Kai mes plauname mėsmalę, ten irgi yra tokių įvairiausių vietų, kurias, kur netelpa ranka išplauti, galėsite išplauti puikiausiai su šepečiu. Ir groteles ir taip toliau, ir taip toliau, sulčiaspaudės. Tai yra šepetys tarnaus plauti ne tik tai buteliam, bet ir visiems kitiem dalykam jūsų namuose. Kaip jau mūsų rūpjūtis, man atrodo, tobulas mėnuo. Ir bereikia tik tai organizuoti pervarę vakarėlius ir apie tai papasakoti vakarėliuose, kur jūs galėsite paragauti, galbūt leistinukų ar makaronų su pesto padažu, pabandyti nuskusti bulves, papjaustyti su pjaustyklę ir pamatyti, kaip ilgai išlieka šviežios jūsų daržovės. Bet nepamirškite, kad mes dar turime šaunų tų pervarę katalogą, kur labai daug įvairiausių pasiūlymų. Tas katalogas galioja iki spalio pradžios, taigi dar galite suspėti įsigyti pasiūlymus ir iš tupervario katalogo. Šaunių vakarėlių rūpjūčiui ir iki pasimatymo tupervario mylėtojų susibėgimuose.